So I use a webcam, but the resolution is so high, I don't have the bandwidth. So anyway, as long as you can hear me, that's good. I thought we would start by chanting the Nrsimha Kavacha. What do you think? Yes. You like to do that? This will protect you from whatever you need protection from, which is basically yourself, more than anything else, which is what I want to talk about today. So I'm going to bring it up on my screen. Let's see if I can do that. Share. There we go. So yeah, I can see that. Okay. So if you can mute, then I will chant, and you can chant along. Unfortunately, we can't hear you. It's nice if we could hear everyone, but it wouldn't work. It would sound like some kind of plane crash or something, because it's not syncopated. So if you can, Hare Krishna. If you can just chant along with me. It's going to take, I don't know, 10 minutes or so. But I thought this would be a good way to start. Krishna Krishna Hare Hare. Nrsimha Kavacham Bhakshe Praladeno Ditam Pura Sarvaraksha Karam Punyam Sarvapadra Vanashanam Sarvasampakaram Chaiva Sarvamoksha Pradayakam Tattva Nrsimha Devisham Hema Singhasanastitam. Vivrityasham Trinayanam Shararindu Shamaprabham Lakshmalingitavam Angam Vibhuti Virupashitam Chaturbhujam Kamolangam Shvarnakundala Shobhitam Sriyasya Shobhito Raksham Ratnakeru Hamudritam. Tapta Kanchana Shankasham Pita Nirmalavashasam Indradishura Maurishta Spuramanikya Dipitivi Trajita Padadvantam Shankachakrada Hetuvi Gurutmata Chavinayat Stuyamanam Adunvitam Svarit Kamala Samvasham Kritva Kavacham Patet Nishinghave Shirapatu Lokarakshatma Sambhavaha Sarvagopi Stambhavasha Padam me Rakshatu Dhvanim Nishingho me Drisho Patu Soma Suryangilochanaha. Sliti me patun rihari Munavaryam stuti priyaha Nashame singanashastu Mukam lakshmi mukha priyaha Sarva vidyadipa patu Nisingho rasanam mama Bhaktam patvindu bhadhana Sada pralada vanditaha Nishimha patu me kvatam Skandavo varanata prit
Divyashtra shobhita bhujo nishingapatu me bhuja. Karome deva varoto nishingapatu sarvata nidayam yogis hadyascha naiva sampatu me hari. Madhyam patu hiranyaksha vaksha kushki vidaranaha navi me patu nihari shwanavi brahma sangstutaha pramandakotaya katyam yasho yashao patu me katim guyame patu guyanam mantranam guyarupadrik Guru manobhava patu januni nararupadrik Janghe patu dhara bhara Bharatayasha nrishkeshari Suraraja pradapatu Padomene harishvaraha Sahasrashirsha purusha Padume sarvashashtanum Mahagra purvata patu Mahaviryag rajognitaha Mahavishnu dakshanetu Mahajvalastu narutau Ashime patu sarvesho Dishame sarvato mukha Nishingapatu bhavayam Somyam Vishana Vigraha Ishanyam Patu Bhadrame Sarvamangaladayakaha Samsaravayada Patu Mrityo Nrkeshari Idam Nishingha Kavacham Praladamukam Manditam Bhakti manya paten nityam Sarva papai pramuchate Putravan dhanavan loke Dighayor upajayate Yam yam kamayate kamam tam tam prapnotya samshayam Sarvatra jayam apnoti sarvatra vijayi bhavet Bhumyantariksha divyanam kahanam vinavardhanam Vichchikaudha gusambhuta vishaparanam param Brahma Rakshasa Yakshanam Durotshadana Karanam Bureva Talapatreva Kavacham Nikitam Shubham Karamole Dritam Jena Siddhayu Karma Siddhayaha Devasura Manusheshu Shameva Jayam Havet Ekasanyam Trisandhyam Va Yapatam Niyato Naraha Sarvamangalam Mangalyam Bhuktim Muktim Cha Vindati Tham Drimshamti Sahasrani Paten Chudhat Nabir Nribi Kavachasyasya mantrasya mantrasiddhi prajayate Anena mantra rajena kritva bhashmavi mantranam Tilakam bibhyadhyastu tasam graha vayam haret
Sribharam japamanastu tattam varya vimantracha prasayedhyam naram mantram nishinghadayanam acharet tasya roga pranasyati yejasu kukshim sambhavaha kimandra bahunoktena nishinghashadrisho bhavet manasachintitam yatu satachapnoti samshayam. Garjatam neja bhujam patalam spotayatam hattantam nipantam taphayatam divibhuvi digitam shiphayantam shiphantam khudantam roshayantam dishi dishi shutatam samharatam bharatam vikshantam gunayantam kara nikhara shathai divya shinha namhami. Iti Shri Brahmanda Purane Praladhoktam Sri Nishinga Kavacha Sampurnam. Sri Nishinga Kavacha Ki Jai. You feel purified? Ar jaučiatės išsigrynina? Hare Krishna. Hare Krishna. Wait a minute. Hold on. I have to change my settings. Can you say something? Hare Krishna. Yeah, okay, that's better. Okay, so I have the translation. Yes, you do, Mahatma Prabhu. I will be translating it today. Okay. Well, this is a lot to translate into Lithuanian. Let's see. We'll read a few verses. We'll see how it goes. Do you have the translation? And let me put the translation up in English. Yes, it would be better. Okay. So how does this work? I put up the translation and then the old one comes off? Let's see. No, you should close this one, I guess. No? Yes, okay. You can see it now? Yes, I can. Okay. Yeah. I shall now recite the Narasimha Kavacha, formerly spoken by Prahlad Maharaj. It is most pious, vanquishes all kinds of impediments, and provides one all protection. Dabar pakartosiu Narasimha Kavacha, kurią anksčiau kalbėjo Prahlada Maharaja. Tai yra pats dorybingiausia. Tai sunaikina visų rūšių kliūtis ir suteikia kiekvienam visą apsaugą. It bestows upon one all opulences and can give one elevation to the heavenly planets or liberation. One should meditate on Lord Narasimha, Lord of the universe, seated upon a golden throne. Jis suteikia visas vertenybės, visus turtus ir gali suteikti pasikelimą į it somehow jumped. Gali suteikti pasikelimą į rojines planetas ar suteikti išsivadavimą. Kiekvienas turėtų medituoti į viešpatį Narasimhą, visatos viešpatį, kuris sėdi ant auksinio sosto. That was just one verse you translated? It is 2 verses. Which one? 2. I read... So I finished with golden throne. Yeah, yes. Okay. That was a long translation. Okay. So this now begins the actual Narasimha Kavacha with this verse. His mouth is wide open. He has 3 eyes, and he is as radiant as the autumn moon. He is embraced by Lakshmi Devi on his left side, and his form is the shelter of all opulences, both material and spiritual. Taigi dabar šio posmo iš tikrųjų prasideda Narasimha Kavacha. Jo burna yra plačiai atverta, jis turi 3 akis, jis švyti kaip rudens mėnulis.
Jį apkabinusi Lakšmi Devi iš kairios pusės, o jo pavidalas yra prieglobstis visoms vertinybėms, tiek materialioms, tiek ir dvasinėms. I was following you right along with the pointer. Yeah. You didn't know I understand noticed. your language, did you? The Lord has 4 arms, and his limbs are very soft. He is decorated with golden earrings. His chest is resplendent like the lotus flower, and his arms are decorated with jewel-studded ornaments. Viešpats turi 4 rankas, jo galūnės yra labai švelnios. Jis papuoštas auksiniais auskarais, jo krūtinė atverta tarsi lotoso žiedas išsiskleidusi. Ir jo rankos yra papuoštos brangakmeniais išpuoštais papuošalais. Did you notice it said his limbs are very soft? Yes. Those are the limbs that killed Hiranyakashipu, and they're very soft. Ar pastebėjot, Mahatma Prabhu klausė, kad čia buvo paminėta, jog jo galūnės yra labai švelnios, bet tai tos pačios galūnės, kuriamis jis nužudė Hiranyakashipu. He is dressed in a spotless yellow garment, which exactly resembles molten gold. He is the original cause of existence beyond the mundane sphere. For the great demigods headed by Indra, I'll read that again. He is the original cause of existence beyond the mundane sphere. For the great demigods headed by Indra, he appears bedecked with rubies, which are blazingly effulgent. Jis vilki nepriekaištingai švarų geltoną apdarą, kuris visiškai atspindi skystą auksą. Jis yra pirminė būties priežastis virš visos materialios pasaulietinės platformos ir tai yra visiems didiems pusdieviams vadovaujamiems Indros. Jis atrodo pasipuošęs, jis apsireiškia pasipuošęs rubinais, kurie tiesiog liepsnojančiai švyta. His 2 feet are very attractive, and he is armed with various weapons, such as the conch, disc, etc. Garuda joyfully offers prayers with great reverence. Jo 2 pėdos yra labai patrauklios ir jis yra apsiginklavęs įvairiais ginklais, tokiais kaip kriauklė, diskas ir taip toliau. Garuda palaimingai siūlo savo maldas su didžiu nuolankumu. Having seated Lord Narasimhadeva upon the lotus of one's heart, one should recite the following mantra. May Lord Narasimha, who protects all the planetary systems, protect my head. Viešpačiui Narasimhai atsisėdus, įsitaisus otosinėje žmogaus širdyje, žmogus turėtų kartotis šią mantrą. O viešpatie Narasimha, kuris apsauga visas planetinės sistemas, prašau, apsaugok mano galvą. Although the Lord is all-pervading, he hid himself within a pillar. May he protect my speech and the results of my activities. May Lord Narasimha, whose eyes are the sun and fire, protect my eyes. Nors viešpats yra visą persmelkiantis, jis pasislėpė kolonoje. Tebūnie jis apsaugo mano kalbą ir mano veiklos pasekmes. Tegul viešpats Narasimha, kurio akis tarsi saulė, kurio akis yra saulė ir ugnis, apsaugo mano akis. If you don't understand Lithuanian, you can just read the English again when he's reciting. It will go deeper. May Lord Nrihari, who is pleased by the prayers offered by the best of sages, protect my memory. May he who has the nose of a lion protect my nose, and may he whose face is very dear to the goddess of fortune protect my mouth. Tegul viešpats Narahari, kuris yra patenkintas geriausių išminčių maldomis, apsaugo mano atmintį. Tegul jis, kuris turi liūto nosį, apsaugo mano nosį. Ir tegul jis,
kurio veidas yra labai brangus sėkmės deivei, apsaugo mano burną. May Lord Nrsimhadev, who is the knower of all sciences, protect my sense of taste. May he whose face is beautiful as beautiful as the full moon, and who has offered prayers by Prahlad Maharaj, protect my face. Tegul Viešpats Narasimha, kuris yra visų mokslų žinovas, apsaugo mano skonio juslę. Tegul jis, kurio veidas yra nuostabus kaip pilnaties mėnulis ir kuriam malda siūlo Prahlada Maharadža, apsaugo mano veidą. May Lord Narasimha protect my throat. He is the sustainer of the earth and the performer of unlimitedly wonderful activities. May he protect my shoulders. His arms are resplendent with transcendental weapons. May he protect my shoulders. Tegul Viešpats Narasimha apsaugo mano gerklę. I'm sorry, Jis yra visos žemės palaikytojas ir beribiškai nuostabių veiklų atlikėjas. Tegul jis apsaugo mano pečius, jo rankos yra švytinčios ar nuostabios su transcendentiniais ginklais. Tegul jis apsaugo mano pečius. May the Lord, who bestows benedictions upon the demigods, protect my hands, and may he protect me from all sides. May he who is achieved by the perfect yogis protect my heart, and may Lord Hari protect my dwelling place. Lai Viešpats, kuris suteikia palaiminimus pusdieviams, apsaugo mano rankas, ir lai jis apsaugo mane iš visų pusių. Lai jis, kuris yra pasiekiamas tobulų jogų, apsaugo mano širdį, ir lai Viešpats Hari apsaugo mano gyvenamąją vietą. May he who ripped apart the chest and abdomen of the great demon Hiranyaksha protect my waist. Wait a minute. It's not Hiranyaksha, it's Hiranyakashipu. May he who ripped apart the chest and abdomen of the great demon Hiranyakashipu protect my waist. And may Lord Nrihari protect my navel. He has offered prayers by Lord Brahma, who has sprung from his own navel. Lai jis, kuris sudraskė demono Hiranyakšos krūtinę ir pilvą. Hiranyakashipu, not Hiranyaksha, that's a mistake. Okay. Tai tas, kuris nužudė demoną Hiranyakashipu, tai yra sudraskė jo krūtinę ir pilvą, apsaugo Actually, mano. no. It's about Varahadeva, yes? It says Hiranyaksha in the Sanskrit. That's all right. Yes, I saw it too. So I thought maybe it's about that incarnation which killed Maybe, Hiranyaksha. I don't know. Lord. Something's Yeah. wrong. Something's wrong. It shouldn't be Hiranyaksha. Anyway. Žodžiu, tęsim. Ir, žodžiu, lai Viešpats apsaugo mano liemenį ir lai Viešpats Narahari apsaugo mano bambą. Jam siūlo maldas Viešpats Brahma, kuris gimė iš jo paties bambos. I'm just going back to the verses we read to see if it says Hiranyaksha or Hiranyakashipu. So give me I saw there was Hiranyaksha one time. It made me interesting. Yeah. Somewhere it was. Maharaj, it should be Hiranyaksha. It should be? It should be Hiranyaksha, yes, Maharaj. That is interesting. Because he didn't kill Hiranyaksha. But maybe if it's Lord in other form, so you understand, okay. yes, one form now. I don't know. I wasn't aware he ripped apart his chest and abdomen. I thought he just knocked him out with his club. Anyway. May he on whose hips rests all the universes protect my hips. May the Lord protect my private parts. He is the knower of all mantras and all mysteries.
but he himself is not visible. Lai jis, ant kurio šlaunų yra visos visatos, apsaugo mano šlaunis. Lai viešpats apsaugo mano galūnas ar tiesiog individualias, žodžiu, privačias dalis. Jis yra visų mantrų ir misterijų žinovas, bet jis pats nėra matomas. May he who is the original Cupid protect my thighs. May he who exhibits a human-like form protect my knees. May the remover of the burden of the earth who appears in a form which is half man and half lion protect my calves. Lai jis, kuris yra pradinis Kupidonas, apsaugo mano blauzdas. Lai jis, kuris apreiškia žmogišką pavidalą, apsaugo mano kelius. Lai visos žemės naštos pašalintojas, kuris apsireiškia pavidalu, kuris yra pusiau žmogus, pusiau liūtas, apsaugo mano kalbs. Pamiršau šitą dalį. You got it? Sort of? Calves. Yes. I Calves are forgot baby which calves. part of the body is calves. So Calf is the between your knee and your feet is your calves. All right. On the back of your leg, that's your calves. Žodžiu, galinė blauzdų dalis yra calves. Thank you. It's also a baby cow, calf, but it's spelled differently. Okay. May the bestower of heavenly opulence protect my feet. He is the supreme controller in the form of a man and lion combined. May the thousand-headed supreme enjoyer protect my body from all sides and in all respects. Lai tas, kuris suteikia visus rojinius turtus, visas vertenybės, apsaugo mano pėdas. Jis yra aukščiausias valdovas žmogaus ir liūto sujungtame pavidale. Lai tūkstantrankis aukščiausiasis, besimėgaujantis, apsaugo mano kūną iš visų pusių ir visais atžvilgiais. May that most ferocious personality protect me from the east. May he who is superior to the greatest heroes protect me from the southeast, which is presided over by Agni. May the supreme Vishnu protect me from the south, and may that person of blazing luster protect me from the southwest. Lai pats pati ryškiausia asmenybė apsaugo mane iš rytų. Lai jis, kuris yra aukščiau visų didžiausių herojų, apsaugo mane iš pietryčių, kurie yra globojami Agne. Lai aukščiausiasis Višnu apsaugo mane iš pietų ir lai asmuo, kuris įkūnija liepsnojantį švytėjimą, apsaugo mane iš pietvakarių. So, south is not auspicious. Taigi pietus nėra palankus. We need protection from the south. Mums reikalinga apsauga iš That's pietų. the place of maybe Mars or Saturn, some inauspicious planet. Tai galbūt yra Marso ar Saturno kažkurios nepalankios planetos pusė. May the Lord of everything protect me from the west. His faces are everywhere, so please protect me from this direction, I guess. So every direction, okay. May Lord Nrsingadev protect me from the northwest, which is predominated by Vayu, and may he whose form is in itself the supreme ornament protect me from the north, where Soma resides. Lai visoko viešpats apsaugo mane iš vakarų. Jo veidai yra visur. Taigi prašau, kad lai jis apsaugo mane iš šios pusės, turbūt turime mane iš visų pusių. Lai viešpats Narasimha apsaugo mane iš šiaurės vakarų, kurios globoja Vajus, ir lai jis, kurio pavidalas pats savaime yra aukščiausias papuošalas, apsaugo mane iš rytų, kur apsistoja Soma. May the all-auspicious Lord, who himself bestows all auspiciousness, protect from the northeast the direction of the sun god, and may he who is death personified protect me from fear of death and rotation in this material world. Lai viso palaimingiausias viešpas,
kuris pats suteikia visą ko palankumą, apsaugom iš šiaurės rytų, tai yra Saulės Dievo krypties. Ir lai jis, kuris yra įkūnyta mirtis, apsaugo mane nuo mirties baimės ir sukimosi šiame materialiame pasaulyje. This Nrsimha Kavacha has been ornamented by issuing from the mouth of Prahlad Maharaj. A devotee who reads this becomes freed from all sins. Ši Narasimha Kavacha buvo papuošta ir patobulinta dėl to, kad buvo pasakyta Prahlado Maharadžos lūpomis. Atsidavęs, kuris skaito, tai tampa laisvas nuo visų nuodėmių. Whatever one desires in this world, he can attain without doubt. One can have wealth, many sons, and a long life. Ko tik žmogus trokšta šiame pasaulyje, jis be jokios abejonės gali įgyti. Jis gali turėti turtus, daug sūnų ir ilgą gyvenimą. So someone's asking, does it mean I'm going to have many sons now that I chanted this mantra? Only if you want. Kažkas klausia, tai jeigu skaitysiu, kartosiu šią mantrą, ar turėsiu daug sūnų būtinai? Na, Mahatma Prabhu sako, kad jeigu tik norėsi. He becomes victorious who desires victory and indeed becomes a conqueror. He wards off the influence of all planets, earthly, heavenly, and everything in between. Jis tampa nugalėtoju, tas, kuris nori pergalės, ir iš tiesų tampa užkariautoju. Jis atsikrato bet kokių planetų įtakos, žemiškų planetų, rojaus planetų ir visa ko tarp jų. This is the supreme remedy for the poisonous effects of serpents and scorpions, and Brahma, Rakshasa, ghosts, and Yakshashas are driven away. Tai yra aukščiausias vaistas nuo nuodingų poveikių gyvačių ir skorpionų. Ir Brahma, Rakšasų vaiduokliai ir Yakshasai yra tokiu būdu nuvaromi, pašalinami. Some of you are wondering, does this also get rid of COVID or protect you from COVID? Kai kurie iš jūsų galvoja, ar tai mane apsaugos nuo COVID-o? I guess we'll find out by chanting. Manau, išsiaiškinsim bekartodami. One may write the most auspicious prayer on his arm, one may write this most auspicious prayer on his arm, or inscribe it on a palm leaf and attach it to his wrist, and all his activities will become perfect. Wow. Žmogus gali užrašyti šią pačią palankiausią maldą ant savo rankos, arba užrašyti ją ant palmės lapo ir prisidėti, apsukti tuo lapu savo riešą ir visos veiklos taps tobulos. Well, I guess you could get a tattoo of the whole Nrsimha Kavacha, right? Manau, kad galit pasidaryti Narasimha Kavačos žodžių tatuiruotę ant savo. Fit it all there, yeah. Nemanau, kad tilptų visam kūną, bet now you're all going to do that, and everyone's going to ask you, why'd you do that? And say, well, Mahatma Prabhu said we should do that. Dabar jūs visi tai padarysite, kiti klaus, kam tu tai padarėjai, jūs sakysite, kad Mahatma Prabhu tai patarė. And then I'll be called to court, the GBC court, and be tried. Ir tada aš būsiu pakviestas į GBC teismą ir teisiamas. And then I will do it to be protected from the GBC court. Ir tuomet aš padarysiu tą patį, kad apsisaugočiau nuo GBC teismo. One who regularly chants this prayer, whether once or thrice daily, he becomes victorious, whether among demigods, demons, or human beings. Žmogus reguliariai kartojantis šią maldą, ar kartą, ar 3 per dieną, tampa, please come back, jis tampa pergalingas tiek tarp pusdievių, demonų ar žmonių. One who with purified heart recites this prayer 32,000 times attains the most auspicious of all auspicious things, and material enjoyment and liberation are already understood to be available to such a person. Žmogus, kuris su tyra širdimi kartoja šią maldą, sukartos 32,000 kartų, įgys patį palankiausią iš visų palankiausių dalykų. Ir materialus pasitenkinimas ir išsivadavimas jau bus savaime suprantamas, savaime pasiektas tokiam žmogui.
This Kavacha mantra is the king of all mantras. One attains by it what would be attained by anointing oneself with ashes and chanting all other mantras. Ši kavačia mantra yra visų mantrų karalius. Žmogus dėl jos dėka įgyja tai, kas būtų įgyta išsitepant save pelenais ir kartojant visas kitas mantras. Having marked one's body with tilak, taking achman with water, and reciting this mantra 3 times, one will find that the fear of all inauspicious planets is removed. Pasižymėjus savo kūną tilakomis, atlikus ačamano su vandeniu ir kartojant šią mantrą 3 kartus, žmogus supras, kad visų nepalankių planetų baimė yra pašalinta. That person who recites this mantra, meditating upon Lord Narasimhadev, has all his desires vanquished. All his diseases vanquished, including those of the abdomen. Žmogus, kartojantis šią mantrą, medituodamas į Viešpatį Narasimhadevą, tokiam žmogui visos ligos yra pašalinamos, įskaitant ir pilvą. So, the qualification is you have to have faith. Taigi kvalifikacija, kuri yra reikalinga, tai yra tikėjimas. Why should more be said? One acquires qualitative oneness with Narasimhadev himself. There is no doubt that the desires in the mind of one who meditates will be granted. Kam reikėtų dar kažką sakyti? Žmogus įgyja kokybinį tapatumą su pačiu Viešpačiu Narasimha. Nėra jokios abejonės, kad jo proto troškimai, to, kuris medituoja, proto troškimai bus išpildyti. Lord Narasimhadev roars loudly and causes others to roar. With his multitude of arms, he tears the demons asunder and kills them in this way. He is always seeking out and tormenting the demoniac descendants of Diti, both on this earth planet and in the higher planets. And he throws them down and scatters them. He cries with great anger as he destroys the demons in all directions. Yet with his unlimited hands, he sustains, protects, and nourishes the cosmic manifestation. I offer my respectful obeisances to the Lord, who has assumed the form of a transcendental lion. Viešpats Narasimha labai garsiai šaukia ir priverčia kitus šaukti, riaumoti tiksliau. Su savo daugybė rankų jis visiškai sudrasko demonus ir tokiu būdu juos nužudo. Jis visuomet ieško ir persekioja, kankina demoniškus Diti palikuonis tiek šioje Žemės planetoje, tiek ir aukštesnėse planetose. Jis sviedžia juos žemyn ir išvaiko. Jis šaukia su tokiu didžiu pykčiu, kad kuomet jis naikina demonus visomis kryptimis ir vis dėlto su savo nesuskaičiuojamomis rankomis jis palaiko, apsaugo ir maitina visą kosminę apraišką. Aš siūlau savo nuolankius nusilenkimus Viešpačiui, kuris įgyjo transcendentinio liūto pavidalą. Thus ended Narasimha Kavacha as it is described by Prahlad Maharaj in the Brahmanda Purana. Šitai baigėsi Narasimha Kavacha, taip kaip ji buvo apibūdinta Prahlada Maharadžos Brahmanda Puranoje. Hare Krishna. So it said we should chant it 3 times. We only chanted it once. Taigi buvo pasakyta, kad reikia kartoti šią mantrą 3 kartus, o mes tai padarėm tik 1 kartą. We'll see how class goes. Maybe we'll chant again. Pažiūrėsim, kaip mums seksis paskaita, gal dar kartą pakartosim. What do you think? Ką jūs manot? We could use some protection. Mums iš tikrųjų reikalinga apsauga. I was guessing that some of you were thinking, this is strange that we would be praying to the Lord to protect our body. Taigi aš savo mąsčiau, kai kurie iš jūsų galėtų pagalvoti, kodėlgi mes meldžiamės Viešpačiui, kad jis apsaugotų mūsų kūną. Raise your hand if you were thinking like that. Well, I don't see all your pictures, but those who you can raise your digital hand also.
Taigi, aš jūsų visų nematau, kamerų įjungtų ne visų yra, bet tie, kurie gali, tai pakelkit rankas, kurie tai pagalvojo. Arba skaitmeninės rankas, jeigu jūsų vaizdas išjungtų. So a lot of us were wondering, Taigi, daug iš mūsų mąstė taip. is it wrong? Is Ar it tai blogai? wrong to pray to Ar- protect your body? Ar tai nėra tinkama taip prašyti kūno apsaugos? And the answer is, it depends what you're doing with your body. Ir atsakymas, tai priklauso nuo to, ką tu darai su savo kūnu. If you're doing devotional service, it's not wrong. Jeigu atlieki atsidavimo tarnystę, tai nėra netinkama. One time Prabhupada said that his movement was successful and Maya was trying to stop him and she couldn't. And the only way she could stop him was by making him sick. Taigi, kartą Prabhupada pasakė, kad vienintelė jos sėkmės priežastis, kodėl šis judėjimas išplito, tai, žodžiu, Maja bandė jį sustabdyti ir jis vis dėlto atsilaikė, bet vienintelis būdas, kaip Maja jį pristabdė, tai buvo jos sveikatos trikdymas. So originally Prabhupada introduced the Tavakara Kamala verse, but he didn't introduce the Namaste Narasimhadevos verse until later, and I'll explain why. Taigi, pirmiausia, Šrila Prabhupada įvedė mantros kartojimą, tai yra žodžius Tavakara Kamala, bet ne iš karto jis įvedė tuos žodžius Namaste Narasimhadevos ir aš dabar paaiškinsiu, kodėl. So Prabhupada was, he faced one or two life-threatening illnesses, heart attack, stroke. And so when he gave us the Tavakara Kamala prayer, he said, you pray to Lord Nrsimhadev to protect your spiritual master. Taigi, kuomet Šrila Prabhupada buvo ištikę keli, arti mirties, tokios sveikatos problemos buvo, jis Šrila Prabhupada pateikė tos Tavakara Kamala žodžius, turėdamas omenyje, kad tokiu būdu mes prašytume apsaugos savo dvasiniam mokytojui. Specifically the health of the spiritual master. Būtent dvasinio mokytojo sveikatai. Did you know that? Ar tai žinojot? Yeah, Prabhupada told us that. You chant this mantra and you pray for the health of the spiritual master. Taigi būtent, Prabhupada sakė tai, jis turėjo omenyje, kad jūs melskitės, prašykite dvasinio mokytojo sveikatos. In the first canto, there's a verse in which it is said that one should only desire self-preservation so that one can serve. So the desire to maintain oneself is not wrong if the desire is to serve. Pirmoje Bhagavatam giesmėje yra pasakyta viename iš posmų, kad reikia visomis priemonėmis stengti save išsaugoti, palaikyti, būtent dėl atsidavimo tarnystės. Taigi, jeigu mes savo kūną naudojame atsidavimo tarnystėje, nėra nieko blogo prašyti jam apsaugos. So if a devotee were ill, Prabhupada would not say, well, don't take care of it and let whatever happens, happens because your body is not important. He never said that. Kuomet Šrilos Prabhupados mokiniai susirgdavo, jis niekuomet nesakydavo, nekreipkite į dėmesio, nesirūpink savimi, jis niekuomet to nesakydavo, kad kūnas nėra svarbus. That you might say, well, it looks like I should just chant this Nrsimha Kavacha and forget the doctor. Galėtų atrodyti, kad kartosiu iš Narasimha Kavacha ir pamiršiu apie gydytojus. Yeah, maybe sometimes doctors can be dangerous. They can make you worse. Taip, kartais taip gali nutikti, kad gydytojai tampa dar pavojingesniais ir jie gali dar pabloginti padėtį. But when this question was asked to Prabhupada, how do I deal with the disease? Should I go to the doctor or should I pray to Krishna? He answered that you should do both. Taigi, kuomet Prabhupadai buvo užduotas klausimas, ką reikėtų daryti, reikia kreiptis pas gydytoją ar kartoti Narasimha Kavacha. Šrila Prabhupada atsakė, kad reiktų padaryti abu. So what Prabhupada said, he said, ultimately it's all dependent on Krishna, but it doesn't mean you don't go to the doctor. So you have the spiritual dependence, but you have the practical action. Taigi, patikslinus, ten buvo klausimas, reiškia, ar reiktų Krishnai melstis ir taip. Galų galiausiai nuo Krishnos viskas priklauso, bet turi būti tiek malda, tiek ir praktiniai, realūs veiksmai. So
if you were in a dark alley late at night and some guy came up to you with a knife or a gun and a stocking over his head, you probably would say, Narasimhadev, wouldn't you? Taigi, jeigu jūs kokią tamsią naktį eitumėt tokia nuošalia gatve ir sutiktumėt kokį nors vyruką apsigobusi savo galvą, kuris turėtų kokį ginklą, peilį ar šautuvą, jūs turbūt šauktumėt Narasimhadevos, ar ne? Well, I hope that never happens to you, but I'm just saying that if it did, that's probably what you would do. Na, galbūt jums taip nėra nutikę, bet aš sakau, teoriškai, jeigu taip atsitiktų, turbūt jūs tai darytumėt. So that's natural. Tai yra normalu, natūralu. And devotees have told stories that they did this, and Lord Narasimhadev saved them. Ir atsidavusiai pasakoja tokių istorijų, kad jie būtent taip pasielgė, kad Viešpats Narasimha juos apsaugojo. So, the second half, the Namaste Narasimhaya, Praladadayani, that shloka, those shlokas, Hiranyakashipu Bhakshaha, Shilatam Karanaka, those shlokas, those were given by Prabhupada to us after there was an attempt made to bomb the Los Angeles temple. I don't know the details, if they found a bomb or they found the people, but an attempt was made to bomb the temple. And then Prabhupada gave those prayers for protection of the temple, of the movement, he said. Taigi, antrąją mantros dalį, tai yra Prabhupada pateikė tuos žodžius kaip Namaste Narasimhaja, Praladadayani ir taip toliau. Jis pateikė tuos žodžius tuomet, kai buvo pasikėsinta susprogdinti Los Andželo šventyklą. Ir aš nežinau tų detalių, ar buvo rasta bomba, ar buvo rasti tie kaltininkai, bet Prabhupada suteikė šią mantrą tą dalį, kad būtų apsaugoti bhaktai, šventykla ir judėjimas. So now you know, when we're chanting Tavakara Kamala, it's, of course, you may say, oh yeah, we're praying for the health of the spiritual master. You'd say, pray for the health of all the devotees. And the second half, we're praying for the protection of the movement. Taigi, pirmoji dalis žodžiai Tavakara Kamala, mes meldžiame sveikatos savo dvasiniam mokytojui, taip pat bhaktams ir kitais žodžiais. Namaste Narasimhai mes prašom bendros apsaugos visam judėjimui. Now, I was thinking this morning, because the title of this class is Lord Narasimhadev's Protection, then you were probably naturally thinking, well, what really should I pray to him to protect? Is it just the body, or is there something more that's more important? Taigi šį rytą, ruošdamasis paskaitai, savo mąsčiau, ar būtent mes turėtume prašyti, šios paskaitos tema yra, pavadinimas yra Viešpaties Narasimhos apsauga. Ir galbūt jūs mąstate, tai kokia apsauga, ar aš tik kūnui turėčiau prašyti jos, ar yra dar kažkas svarbiau, dėl ko turėčiau prašyti jos. So we established, yes, you can pray to protect the body, but I think something's more important, and I want to explain a verse to elaborate on this. Taigi taip, mes jau įtvirtiname tai, kad galima prašyti apsaugos kūnui, bet yra dar kai kas svarbiau, apie ką aš norėčiau pakalbėti. So Lord Chaitanya explained that if you're in a situation and you're associating with people that would cause you to lose your bhakti, it would be better to kill yourself than associate with those people, because by their association, you would kill yourself spiritually. So at least if you kill yourself materially, you save your soul. I'm not saying you should kill yourself, but that's the verse. The verse more or less explains that. Taigi, Viešpats Chaitanya kartą pasakė, kad jeigu bhaktas atsiduria tokioje padėtyje, kad jam tenka bendrauti su materialistiškos sąmonės žmonėmis, jau geriau yra nusižudyti, nes bendraudami su tokios sąmonės žemos žmonėmis, jūs galų gale nusižudysite dvasiškai, tai jau geriau palikti kūną, bet išsaugoti savo dvasinę sielą. Tai aš nesakau, kad reikia žudytis, bet mintis turbūt supratot. So, we also pray to Lord Narasimhadev to protect us from our
from the obstacles that we face in devotional service. And that's the most important protection. Taigi mes taip pat prašome Viešpaties Narasimhos, kad jis pašalintų visas kliūtis, apsaugotų mus nuo kliūčių atsidavimo tarnystėje. Ir tai turbūt yra svarbiausias dalykas, ko turėtume prašyti. Because Lord Chaitanya is saying, you could say indirectly, what's the use of a body if you're not a devotee? If you can't engage in devotional service, if you're going to leave Krishna, what's the point of protecting your body? Taipgi dabar galime pastebėti, kuomet Viešpats Chaitanya, kai jis pasakė, kad kokia yra nauda iš kūno, jeigu tu net atliksi su juo atsidavimo tarnystės. Todėl mes ir prašom tos apsaugos kūnui. That's, of course, an internal understanding. We're not going to go out in public and yell on the street, you might as well kill yourself because your life is useless. But we understand, ultimately, it's like that. Like, why do anything if you're not engaging it in Krishna's service? Taigi tai yra, šios mintis yra penas tokiems vidiniams pamąstymams, dėl to, kad mes neisime gatves ir nešauksim, kad geriau jūs visi išsižudykit, nes jūsų gyvenimas yra beprasmis. Bet iš tiesų mes patys suprantam, kad jeigu mes netliekam atsidavimo tarnystės, iš mūsų kūno jokios naudos. So sometimes the devotee prays, just like you tore Hiranyakashipu's heart, tear all the impurities out of my heart. Just go into my heart and pull all the dirt and poison out of my heart. Taigi mes meldžiamės Viešpačiui Narasimhai, kad Viešpatie Narasimha, taip kaip tu sudraskėjai Hiranyakashipu širdį krūtinę, taip ir prašau, sudraskyk visus nešvarumus, visas netobulumus mano širdyje, tiesiog ateik į mano širdį, pašalink juos. You may have read the story, one of the pujaris of Lord Nrsingadev had either he had a dream or Lord Nrsingadev came to him and he was just pulling out all the impurities of his heart. Does anyone remember? Did he actually see him or was it a dream? Who knows? You remember, Kriste? Yra tokia istorija apie vieną baktą, kuris buvo Viešpaties Narasimhos pujaris ir aš nežinau, ar jis sapnavo, ar iš tiesų matė, turėjo regėjimą Viešpaties Narasimhos, kad jis apsireiškė ir tiesiog draskė iš jo krūtinės tos nešvarumus, netobulumus, gal kas nors žino tiksliau. So the devotee feels like, my heart is like stone, and you tore open the stone-like heart of Lord of Hiranyakashipu. So why don't you crack my stone-like heart? So I have some, feeling, some devotion. Taigi atsidavęs meldžiasi Viešpačiui Narasimhai, kad taip kaip tu sudraskai Viešpaties, tai yra Hiranyakashipu akmeninę širdį, prašau taip sudraskyk ir mano akmeninę širdį ir leisk pabūsti meilei mano širdyje, leisk įgauti jausmų. And why don't you grab all my anarthas and just destroy them? Ir kodėl tau nepaėmus ir nesudraskus tiesiog mano anarthų? So this is the part of bhakti where it's a kind of sadhana, but it's a kind of sadhana where you go into this mood of, I can do this much, and beyond this much, I need the Lord to do everything else. And so you're just praying, that there's things inside of me, I'm trying to get out, I can't. So I need you to just destroy them. Taigi tai yra tokia bhakti dalis, tokia pakopa, kai tu supranti, kad iki tam tikros ribos tu gali pats kažkiek padaryti, patobulėti, bet pasiekus tą ribą, tau jau reikia Viešpaties malonės ir pagalbos, kad tu galėtum žengti dar toliau. Ir mes prašome jo pagalbos ir apsaugos. Now you might say, does it really work like that? Dabar jūs galėtumėt sakyti, ar tai iš tikrųjų veikia? I mean, will Lord Nrsingadev, will he destroy what's in the way of my bhakti? Ar tikrai Viešpats Narasimhas sunaikins tas kliūtis mano kelyje, bhakti kelyje? I want to relate to you my personal experience. Norėčiau jums papasakoti savo patirtį. That in Krishna consciousness, the reciprocation you get from the Lord or his incarnations is proportionate to your faith in what they promise to do and give you. Taigi, Krišnos sąmonėje tai yra
Krišnos ir jo inkarnacijų, apsireiškimo tas atsakas lygiai tiek priklauso, kiek mes turime tikėjimo viešpačiu. Now you remember Prahlad Maharaj was eating some food that was offered to him that had poison in it, lethal poison, and he didn't die. Dabar jūs galite prisiminti, kaip Prahlada Maharadžas jis valgė maistą, kuriame buvo mirtinų nuodų, ir suvalgęs tą maistą jis nemirė. How is it possible to eat lethal poison and not die? Tai kaipgi taip įmanoma valgyti užnuodytą maistą, mirtinai užnuodytą maistą ir nemirti? So when he got this food, he offered it to Krishna. Taigi, kuomet jis gavo, jam buvo pasiūlytas tas maistas, jis pats pasiūlė tą maistą Krišnai. And he took it as prasadam. Ir jis priėmė taip kaip prasadą. And he had full faith in prasadam. Jis turėjo visišką tikėjimą prasadų. That this prasadam is Krishna. Kad šis prasadas yra pats Krišna. And with that faith, he ate it and it didn't affect him. Ir su tokiu tikėjimu jis suvalgė tai ir tai jo nepaveikė. This is a very mystical aspect of Krishna consciousness. Tai yra toks labai mistinis Krišnos sąmonės aspektas. So I was thinking this morning, a kind of a funny thought. Taigi šį rytą tokia juokinga mintis man atėjo. If you want to test your faith, get some poison, put it in some food, offer it. And if you die, it means your faith wasn't strong. And if you live, it means your faith was strong. And that way you'll know whether you have faith or not. Of course, I won't recommend that, but that's actually what happened with Prahlad. Jūs galite atlikti tokį bandymą. Jeigu norit pasitikrinti, kiek turite tikėjimo Krišna, paimkite maisto, įdėkite į jį mirtinų nuodų, pasiūlykite jį Krišnai, suvalgykite. Ir jeigu jūs mirsite, bus aišku, kad neturėt pakankamo tikėjimo. O jeigu išgyvensit, reiškia pakankamai tikit. Aš nesakau, kad jums reiktų taip daryti, bet iš tikrųjų būtent taip atsitiko su Prahlada Maharadžu. So, can Lord Nrsimhadev destroy your anarthas? Tai ar Viešpats Narasimhadeva gali pašalinti jūsų anarthas? It's not a big deal for him. Tai jam nesukelia jokių sunkumų. He could do it with his eyes closed, as we say. Jis padaro... Could you you have repeat that expression in your country? I could do it. Could you repeat? I could do it with my eyes closed. Aš galėčiau tai padaryti užmerkęs akis, yes, we do have it. Saying. Yeah. Jusodamai, can you play this song on the piano? Oh yeah, I could play it with my eyes closed. I know it so well. It's nothing, it's easy. That's what it means, right? Tarkim, Jusodamai galėtų pasakyti, kad aš galiu sugroti tokią dainą užmerktomis akimis. Man tai vieni jokai. So Lord Nrsimhadev could destroy your anarthas with his eyes closed. Not much work for him. Viešpats Narasimha gali užmerktomis akimis pašalinti jūsų anarthas. Tai nesukelia jam jokių sunkumų. But the question is, how much do we believe that? Bet klausimas, kiek mes tuo tikime? Yayatamam prapadyante. Krishna is very interesting. He could do something, but he does it to the degree we have faith that he can do it. Krishna yra labai įdomus. Jis gali padaryti labai daug, bet jis padarys tiek, kiek mes turime tikėjimo jo. Did you ever have this thought, like nothing good is going to happen to me, and then everything bad happens? Did you ever have that experience? Ar turėjo tokią patirtį, kuomet sakote savo, nieko gero negali nutikti ir tuomet iš tikrųjų viskas pasidaro blogai? So I always tell devotees, well, if it works in the negative way, why wouldn't it work in the positive way? Taigi tuomet aš atsidausim, sakau, jeigu tai veikia neigiamą būdu, ar neturėtų tai veikti ir teigiamą būdu? The fact is, it works both ways. Faktas yra tas, tiesa yra tokia, kad tai veikia abiem būdais. So if you say, well, I don't believe Krishna can do this for me, then Krishna says, well, okay, I won't, because you don't believe I can, and I want to stay aligned with your belief, so I won't do it. And that way you can continue believing what you want to believe.
Taigi, kuomet mes sakome viešpačiui, kreipiamės ir sakom, kad kodėl tau nepadarius, ar tu negalėtum padaryti, ar to mes užprogramuojam, kad viešpats supranta, tai jo, aš ir nedarysiu, aš galėčiau padaryti kitaip, bet norėčiau prisiderinti prie tavo tikėjimo. So as they surrender to me, I reward accordingly. Flip it around. As they don't surrender to me, I also reward accordingly. Taigi, pasižiūrėkit, jeigu vieno pusė yra, kaip žmogus man atsiduoda, taip aš jam atliepiu ir gali apsukti tai priešingai. Kiek jis man neatsiduoda, tiek aš jam neatsiliepiu. So Prabhupada was asked about this question about Prahlad Maharaj eating poison. Well, he was asked another question, but he gave that example. Taigi, Šilai Prabhupadai buvo užduotas klausimas, į kurį atsakydamas jis pasiteikė šį Prahlada Maharažos pavyzdį. And you'll be happy to know that Prabhupada say, don't do the poison eating test to test your faith. So you don't have to do it. Jūs būsit apsidžiaugsit, išgirdę, kad Šilai Prabhupada nesakė, kad išbandytumėt savo tikėjimą, jis nesiūlė mums valgyti mirtinai užnuodytą maistą. So Prabhupada said, because Prahlad Maharaj had that faith, he could do that. But you can't imitate. If you don't have that faith, you can't try to do something a Mahajan does or did. Taigi Šilai Prabhupada pasakė, kad Prahlada Maharažos pavyzdys, jis galėjo tai padaryti, nes turėjo tokį stiprų tikėjimą viešpačiu. Bet mums nereikėtų pamėgdžioti Mahadžanų. Mes nesame tokio aukšto lygio. So what I was hoping to do today is maybe try to help you increase your faith. Taigi, ką aš planavau šiandien atlikti, manau, kad tai turėtų padėti jums sutvirtinti, sustiprinti tikėjimą. Some of you may know that I've sometimes said you should test Krishna's promises. Jūs, kai kurie iš jūsų galbūt atsimena, kad aš esu sakęs, jog galėtumėt išbandyti Krishnos pažadus. Like someone may say, you're in a tree, you don't know how to get down. And someone may say, well, just jump and I'll catch you. And you're thinking, yeah, but he may say that. And then when I jump, he runs away and then I crash and break my leg. So I don't know if I can trust him. Įsivaizduokit, jūs esate įlipęs aukštai medį, iš kurio negalite nulipti. Ir žmogus jums sako, tai tu tiesiog šok, aš tave pagausiu. Ir jūs pradedat galvoti, gal jis tik taip sako, jeigu jis pasitrauks, kai aš šoks ir tada nukritęs susilaužysiu koją, gal geriau nevertėtų. So basically Krishna is saying the same thing. Jump and I'll catch you. And we're thinking, but what if you don't? That's the problem. Iš esmės, Krishna sako tą patį. Šok ir aš tave pagausiu, bet mes galvom, ne, aš to nedarysiu. Ir tai yra problema. So I tell the devotees, well, if you want to increase your faith, you should jump because Krishna will catch you. And then you'll say, oh, okay, he caught me. Now I have faith. But if you never jump, you may just remain mental and say, well, I don't know if he'll catch me. Well, how will you know if you don't jump? Taigi aš ir sakau atsidavusiems, jūs turėtumėt šokti ir Krishna jūs pagaus. Ir tuomet, kai jūs nušoksit, iš tikrųjų jūs pagaus, bet jūs galite galvoti, kad, gal nepagaus. Ir ta prasme, kad jeigu jūs nešoksit ir nesužinosit, ar pagaus. So really this is evolving into a discussion on prayer, because the power of your prayer is based on the power of your faith in what you're praying for. That Krishna can help you with that. Galiausiai tai išsivysto į šios maldos aptarimą, į supratimą, kad maldos galia yra tolygi tavo tikėjimui, viešpačių tikėjimo ta malda. Tai... Now here's the paradox. We all have experience of Krishna helping us. Yes or yes? Tai yra paradoksas toks, kad mes tikrai turime patirties, kuomet Krishna mums padėjo, mus išgelbėjo. Yra taip arba taip. But we still may have doubts. Bet vis dėlto mes galime turėti bejonių. So really our doubts are in contrast to reality, to our experience. Ir iš tiesų abejonės, jos kontrastuoja, jos prieštarauja mūsų patirčiai, realybei. So there's nothing, I repeat,
nothing that can stop us from becoming Krishna conscious, because Krishna will help us if we have that faith and we pray for it. Taigi nėra nieko, ir aš dar kartą pakartosiu, nėra nieko, kas gali sutrukdyti mūsų Krišnos sąmonės kelyje, jeigu mes turime tikėjimą Krišną, ir Krišna mums tikrai padės. And you have nothing to worry about. Ir jūs neturite dėl ko rūpintis. Your life can become perfect Jūsų gyvenimas gali tapti tobulas. by the mercy of Lord Nrsimhadev, by the mercy of Srila Prabhupada, your spiritual master, Lord Chaitanya. Viešpaties Narasimhos, Šilos Prabhupados, jūsų dvasinio mokytojo, ir Viešpaties Čaitanijos malonė. So I would encourage you to step a step beyond your normal level of faith, step a little beyond it and see what happens. Taigi aš norėčiau jūs padrąsinti, žengti žingsnį virš įprasto savo tikėjimo lygį ir pasižiūrėti, kas atsitiks. Just for fun and experiment. Tiesiog dėl smagumo, išbandymas. Yeah. Try to be something greater than you think you can be. Try to do something greater than you think you can do. Try to give up something greater than you think you can give up. At least give it up a little bit and see and pray and see if Krishna doesn't help you. Pabandyti tapti didingesniu negu esate, pabandyti atlikti kažką didingesnio negu paprastai atliekate, atiduoti daugiau negu įprastai jūs galite atiduoti ir pasižiūrėkite, kaip Krishna jums padės. Ar jis padės? It only really depends on your faith. That's what Krishna reciprocates with. Visa tai iš tiesų priklauso nuo jūsų tikėjimo ir tai yra ta vieta, kur Krishna atsako, atliepia. It's not just praying, but it's praying with faith. And I want to Taigi tai give you nėra- a secret. I want to give you a secret that I've discovered. Taigi tai nėra tiesiog malda, tai yra malda su tikėjimu. Ir aš norėčiau jums atskleisti vieną paslaptį. I call it a secret because it's not, I don't think it's commonly understood. Vadinu tai paslaptimi, dėl to, kad bendrai, manau, tai nėra teisingai But suprantama. the mentality of a devotee is to expect that Krishna will reciprocate, not to doubt, to expect. Well, I pray, but I don't know if he's going to because I have really bad karma and nobody likes me. And he probably doesn't like me either. That's not the way to pray. Taigi atsidavusio nuotaika, tas proto toks nusistatymas turėtų būti tikėjimasis, vilimasis iš Viešpaties, o ne abejonė juo. Reikia tikėtis, viltis iš Viešpaties. But actually, it's to pray in expectation that he will reciprocate. That's the mentality. That's the proper mentality. Teisingas mąstymas yra melstis ne su abejojimo nuotaika, bet melstis su tikėjimo, tikėjimosi nuotaika. Because that's the manifestation of faith. Dėl to, kad tai yra tikėjimo praiška. Whereas if I'm praying and I'm thinking, yeah, but, that's a manifestation of lack of faith. Nes kuomet mes meldžiamės ir galvojame, na taip, bet tai yra tikėjimo trūkumo apsireiškimas. Prabhu, did you pray to Krishna? Yeah, but he probably won't answer it. Prabhu, ar tu meldėsi Krišnai? Na taip, bet matyt jis neatsilieps. And guess what? You're absolutely right. He won't, because you're not expecting him to. Ir spėkit, jūs visiškai teisus, jis neatsakys, nes jūs iš jo nesitikit to. So faith means you're praying with the vision of what you're praying for, with the expectation that if I desire this and I have faith, Krishna will reciprocate. I can see it happening. I can see it's possible by his mercy. That's how we should pray. Taigi iš tiesų, kas yra tas tikras tikėjimas, tai yra malda su tuo tikėjimu, su regėjimu, kad Viešpats būtent padarys, ko mes prašome, tai, ko mes meldžiame. Ir tai būtent yra malda su tikėjimu. Probably a lot of you are familiar with what's the word they use? I guess you just call it, what are they? I can't remember. But you know, you visualize something
before it manifests. You get in your head, you can see it very clearly. This is what we want to create. And then it begins to manifest first from your thoughts, from your vision of it, and then it develops from that. Na, matyt, yra kažkoks žodis, kurį aš galbūt pamiršau, kad kuomet jūs turite kažkokią mintį, na, žodžiu, idėją, jūs ją pirmiausia vizualizuojate savo galvoje, projektuojate ir tuomet jau galiausiai tai įvyksta realybėje. Okay, I have a question for you. Taigi turiu jums klausimą. Are you ready? Ar jūs pasiruošę? Could you visualize yourself as a pure devotee? Ar galėtumėt matyti save, vizualizuoti Like save kaip tyrą in bhaktą? your mind, can you visualize the possibility that someday I could actually be pure? Tai yra savo prote, na, pamatyti tokį regėjimą, kad jūs vieną dieną tampate tobulas bhaktas. Because if you can't, then your prayers for pure devotional service are mixed with the disbelief that it's actually possible. And therefore your prayers become somewhat ineffective or entirely ineffective. Nes jeigu jūs to nedarote, tai atitinkamai ir jūsų maldos tampa tokios persmelktos abejonė ir aišku, tos maldos poveikis tampa irgi toks labai abejotinas. I can't imagine ever being a pure devotee is another way of saying I can't imagine that Krishna could purify me. Jeigu mes sakome, kad aš negaliu savęs įsivaizduoti kaip tyro atsidavusio, reiškia, aš neįsivaizduoju ir netikiu, kad Krishna gali mane padaryti tokiu tobulu atsidavusiu. And if you tell that to Krishna, then Krishna says, okay, whatever you say, that's what I'll do. Krishna sakys, na gerai, aš taip ir padarysiu. If you can't imagine being a pure devotee, okay, I won't make you one. Tai yra, kad jeigu jūs įsivaizduosit save kaip tyra atsidavusi, kad galite tapti Krishna, tai padarys, jeigu neįsivaizduojate, tai Krishna sakys, aš tavęs tokio ir nepadarysiu. Or whatever it is you can't imagine either being or doing, Krishna will say, okay, we won't help you do that, and we won't help you be that, because you don't really have faith that I could do it. Taigi, jeigu jūs sakot, bet kokio dalyko klausimą, kad aš negaliu įsivaizduoti kažko, tai Krishna taip pasakys, na ir gerai, jeigu neįsivaizduojate, aš to ir nedarysiu. Prabhupada was very much into the idea of do something you don't know how to do and learn it by doing it. Prabhupada labai buvo paniręs į tą mintį, kad jeigu kažko neišmanai, tai tiesiog daryk ir bedarydamas išmoksi. And if you look at what the early devotees did, sometimes you'll think, how did they do all those things? They didn't know how to do it. And weren't they afraid and didn't they hesitate? Ir kuomet jūs pasižiūrėsite darbus, projektus, kažkokius rezultatus, kokius bhaktai pasiekė, jūs nesuvoksite, kaip jie tai padarė. I mean, the whole publication of books was done by people who hardly even read a book. That's all. The only thing they ever did in their life was read a book. They never published a book. And Prabhupada said, now set up a press and publish books. Okay, whatever. Well, yeah. Visas Šilos Prabhupados knygų leidimas įvyko tų atsidavusių dėka, kurie galbūt gyvenime neskaitė knygos arba vieną buvo perskaitę, bet Šila Prabhupada ir pasakė, spausinkit knygas, ir jie visą tai padarė. So the idea of doing the impossible was so ingrained in the early day culture of ISKCON that actually we never thought anything was impossible. We just thought, okay, Prabhupada wants it, so that's the vision, let's do it. Taigi pačioje judėjimo pradžioje tas atlikimas to, kas neįmanoma, buvo taip giliai įsirėžęs, jie atsidavusi į sąmonę, kad jie padarė visą, kas atrodė neįmanoma. Jeigu Šila Prabhupada liepė, jie darė ir padarė. And then Prabhupada dropped this huge bomb in like 1968 or something. He said, I want you all to be guru. That was like triple impossible. Quadzillion Google impossible. Kažkurio metu, gal kokie 68-aisiais Šila Prabhupada numetė tokią didžiulę bombą, jis liepė visiems tapti guru. Ir tai tarsi buvo trigubai neįmanoma, tarsi misija tiesiog neįmanoma. But the mood was, well, Prabhupada, if you want it, then I will try, and I know you will help me. Because if you don't help me, I can't do it. And then we would
we would just go with that mood. I'm jumping off the mountain, and I know, Prabhupada, you'll catch me. Taigi, tokia nuotaika ir buvo, kad mums tai atrodo neįmanoma, bet Šrila Prabhupada, jeigu jūs tai liepiate, mes pasistengsime tai padaryti dėl to, kad jūs to norite. Ir mes tikime, kad jūs mus išgelbėsite. Ir tokiu būdu bhaktai tarsi šokdavo nuo kalno ir Šrila Prabhupada juos pagaudavo. So you can have a little visual in your mind. A bunch of brahmacharis in 1968 running off a mountain cliff. And there's Prabhupada on the bottom with a net catching them. Because that's basically what it was like. Prabhupada said, do it, okay. And just run, blindly, I don't know how we're going to do it, but he said do it, so we have faith. Kad jūs dabar galite įsivaizduoti būtent tokį vaizdą savo protą, kad pulkas brahmacharių bėga link šlaito ir šoka nuo aukšto kalno, nuo skardžio. Ir šito Prabhupada juos pagauna. Tiesiog išsaugo, išgelbėja. You all have a very good guru, and that guru travels with you in your heart wherever you go. So he's pretty smart. He can really help you do a lot of things, don't you think? Kiekvienas iš jūsų savo širdyje turite tokį tinkamą, gerą guru, kuris žino jūsų norus ir gali jums padėti, kur jūs bebūtumėt, ką be norėtumėt padaryti. Tai ar tai nėra gerai, kaip jūs manote? So, I would just like to encourage you to drink poison, so to speak. Don't drink poison, but something that requires the faith of one drinking poison, something like that. I would encourage you to step out of your comfort zone a little bit, step out of your zone of faith, and then you'll see Krishna supporting you, holding you up, and that will increase your faith. Todėl aš norėčiau jūs padrąsinti, pavyzdžiui, kaip ne gerti nuodus ar vartoti užnuodytą maistą, bet atlikti kažką panašaus, kas reikalautų tokio tikėjimo, tarsi jums reikėtų gerti nuodus. Ir tokiu būdu išeidami iš savo tokios patogios padėties, stengdamėsi pakilti tokio aukštesnio tikėjimo lygmenį, pastebėsite, kad įvyks pokyčiai. So today is Faith Challenge Day. Well, let's call it Faith Challenge Month. Taigi, okay. Šią dieną galime pavadinti kaip tikėjimo iššūkio, gal net reikėtų pavadinti šį mėnesį tikėjimo iššūkio mėnesį. One of the most beautiful thoughts that I could offer you is this. Viena iš gražiausių minčių, kurias galėčiau jums pasiūlyti, yra tokia. You don't have to worry about becoming Krishna conscious. Jums nereikia, jūs neprivalote nerimauti apie tapimą Krishna sąmoningu. Because if you just want it and pray for it, Krishna will help you get it. Nes jeigu jūs to norite ir meldžiatės dėl to, Krishna jums tai duos, padės. Now, if you're a person who likes to worry, you can worry about something else, but you don't have to worry about this. Dabar, jeigu jūs esate žmogus linkęs nerimauti, galite nerimauti dėl viso kito, bet tik ne dėl to. You never have to worry about being Krishna conscious, because Krishna will always help you if you have faith and you want it. Jums nereikia turėti jokio nerimo dėl tapimo Krishna sąmoningo, nes jeigu jūs turite tikėjimą ir meldžiate to, Krishna jums padės. Either you'll get guidance from within, or you'll get the guidance from somebody else, or a situation will happen to give you a realization. It's like guaranteed. That's just how it works. Jūs paprasčiausiai turėsite vedimą iš vidaus ar iš išorės, galbūt nutiks kažkokia situacija, kažką išgirsite ir tiesiog pastebėsite, kaip tai veikia. Yeah. Sometimes I like to say, I'm actually a very tiny soul who met a very great soul. And the great soul told me, if the tiny soul serves the great soul, then you also become great. Aš kartais sakau, kad aš esu tokia mažytė siela, kuri sutiko didžią sielą. Ir ta didį siela pasakė, kad jeigu tarnausi didžiai sielai, tu taip pat tokia tapsi. So we all have the potential to become great because we're serving the greatest. Todėl mes visi turime tą galimybę, potencialą tapti didžiais, tarnaudami didiems. So, hold on one second. I'm supposed to meet my wife in 10 minutes, but I want to see if she's here. So I just have to look out the door.
Because if she's here, I have to stop in 10 minutes. And if she's not here, we'll just stop when she gets back. So hold on. Dar truputį palaukit, aš turiu patikrinti. Reikia man pasitikti savo žmoną. Jeigu jie ateis, tai jau turėsim baigti. Per kokias 10 minučių. She's here, and I promised I would finish by 1 o'clock my time, so that's 10 minutes. So we have 10 minutes for questions. Jie jau čia ir lieka 10 minučių, tai 10 minučių klausimams. So I'll start with a question Krista has. How to imagine becoming a pure devotee in a humble mood? It often feels like we are aiming for very high ideals. Kristas klausimas. Tačiau kaip įsivaizduoti tapimą tyru atsidavusiu nuolankioje nuotaikoje? Nes dažnai jaučiamės, kad siekime pernelyg tokio aukštų idealų. Yeah, we're aiming for something very high because this is where Prabhupada's directing us. Taip, mes tikrai siekiame labai išaukštintų idealų dėl to, kad būtent į juos mus kreipia Šrila Prabhupada. And the humility is, without you, Prabhupada, I can't do it. I need your help. O nuolankumas pasireiškia tame, kad Šrila Prabhupada, be tavo malonės, be jūsų malonės aš nieko nepadarysiu. And when we're successful, the humility is that by his mercy, I was successful. Ir kuomet mes jau tampame, sėkmingai kažką pasiekėme, tuomet nuolankumas pasireiškia tuo, kad be jūsų malonės Šrila Prabhupada aš nebūčiau nieko pasiekęs. I am useless, but by his mercy, I become useful. Aš esu visiškai bevertis, nenaudingas, bet jo malonė tapau naudingas. And you can all become extremely useful in Krishna service. Ir visi jūs galite tapti naudingi tarnystėje Krishnai. Mm-hmm. Okay, Alina has a question. Is that how you pronounce your name? Alina? Alina? Why does Krishna first wait for our faith? He could also increase our faith if he does something that we don't expect. Well, you know. Okay, translate the question. Yeah. Kodėlgi, Alinos klausimas, kodėlgi Krishna pirmiausia laukia mūsų tikėjimo? Jis taip pat galėtų užauginti mūsų tikėjimą, jeigu... I think our coming to Krishna consciousness was certainly Krishna arranged that, didn't he? Manau, kad Krishna suorganizavo tą mūsų atėjimą į Krishna sąmonę, ar ne? Argi jis to nepadarė? Alina, you were probably sitting home one day and crying on your bed. God, if you're there, show me you're real. And then a minute later, knock, knock, here's Bhagavad Gita. Something like that, right? Happened in your life, did it? Alina, jūsų asmeninė patirtis, kad jūs kokį kartą sėdėjote namuose, tiesiog visiškai neviltyje verkėte ir sakėte Viešpatie, jeigu tu esi, prašau, apsireišk man kokiu nors būdu ir po poros akimirkų jūsų duris kažkas beldžias ir pasiūlo jums knygą. Ar ne taip, kažkaip panašiai buvo? There had to be something, you know, that you were looking for, and then you found the devotees, so. Tikrai turėjo būti kažkas, ko jūs ieškojate ir tuomet atradote atsidavusius. Guess who arranged that? Tai spėkite, kas tai suderino. Of course, when you look at a seed can produce this huge tree. That's pretty amazing also. Na, pavyzdžiui, kuomet jūs pasižiūrite į kokia mažytė yra sėkla ir koks didžiulis medis iš jos gali išaugti, tai yra labai nuostabu. So, you know, he's floating planets in space, all these amazing things. So that should build faith also. Suprantat, kad visos planetos sklandančios tiesiog erdvėje, tai yra didinga, įspūdinga. But look at it this way. We were the ones who turned our back on Krishna, so he's waiting for us to turn around. Taigi pažiūrėkite į tai tokiu būdu šį klausimą, kad mes nusisukome nuo Krishnos, o ne jis nuo mūsų. Ir jis laukia, kol mes atsisuksime į jį. Yes. He's calling, hey, Alina, and you walk in the other way with your back to him. He wants you to turn around before he can talk to you. Įsivaizduokit, Krishna, jūs šaukia Alina, o jūs tiesiog nugręžtą nugarą einate į kitą pusę. For lifetimes he's calling, Alina. And you're saying, don't bother me, I'm busy. Ir įsivaizduokit, ištisus gyvenimas, jis šaukia Alina, o jūs sakot, kad, atstok, aš užsiemas. And finally you turn around and Krishna says, okay, now
Now I can help you. Ir galiausiai jūs atsisukate į Krišną ir sako, taip, pagaliau dabar aš tau galiu padėti. So turn around and keep walking towards him, and you'll get all the help you need. Because he wants you more than you want him. Taigi atsigręžkite į Krišną ir kreipkitės į jį, nes jis laukia jūsų labiau nei jūs jo. I think one of the biggest problems we face is the unfortunate reality that if we could be happy without Krishna, we'd probably be okay and wouldn't really care that much about him. Manau, kad viena iš mūsų didžiausių kaip ydų yra tokia, kad mes įsivaizduojam, kad galim kažkaip ir be Krišnos apsieit būti laimingi. But we really need him. Bet mums tikrai jo reikia. So sometimes he pushes us around so we realize it. Todėl kartais jis mus apgręžia ir tam, kad mes tai suvoktume. So we have some good questions here. Turim kelis gerus klausimus. Well, Maharaj, there is one question from the devotee here from the temple. If you could address Can you unmute yourself? I'm hearing you on another computer. because my microphone is broken. I'm sorry. I only have the camera working. Can you scream? It's hard to hear you. You said there's devotees who have questions on Facebook? On Facebook, no, but there's one devotee from the temple who is asking you a question. Who is Okay. here. Where is it? She says, what if a devotee starts to pretend and believe to be a pure devotee if he is actually not? Well, it's easy because when he is, he'll never pretend to be anyway a pure devotee, even if he is. Taigi klausimas iš materialų prijos. Jeigu atsidavęs pradeda imituoti, apsimesti ir tikėti, kad jis yra tyras atsidavęs, jeigu jis nėra. Ir atsakymas iš Mahatmos Prabhu, kad jeigu jis iš tikrųjų bus tyras atsidavęs, jis to nedarys, neapsimetinės. Yes. The first giveaway that someone's not a pure devotee, either someone else or you, is they say they're a pure devotee. That's a dead giveaway. They're not. Pirmiausia ir galutinė išdava to, kad atsidavęs nėra tyras bhaktas, yra tas, kad ar jūs, ar kiti bhaktai sako, kad jie yra tyri bhaktai. So if you think you're a pure devotee, then you are a qualified non-pure devotee. Jeigu jūs mąstote, kad esate tyras atsidavęs, tai jūs iš tikrųjų esate nekvalifikuotas, tai yra kvalifikuotas visiškai netyras atsidavęs. So that problem is solved quite easily. Ši bėda pakankamai lengvai sprendžiama. Now, if you're pretending, if you're thinking you're a pure devotee, then you've got a problem. Jeigu jūs bandote apsimesti ar mąstote, kad esate tyras atsidavęs, turite problemą. Okay, we have a question here from Ananda. How do we know when we should just have faith and when we should be cautious and take care of our circumstances ourselves? Klausimas iš Anandos, kaip mums žinoti, kuomet mums reikėtų turėti tikėjimą, o kuomet turėtume būti atsargus ir patys pasirūpinti aplinkybėmis mūsų ištikusiomis? Well, I think it's more of a question of percentages of faith and percentages of effort to take care of ourselves. Manau, šis klausimas yra susijęs su take care of ourselves. tais procentais tarp tikėjimo ir mūsų asmeninių pastangų pasirūpinti savimi. Because faith isn't meant to replace generally common sense or practical action. Mat, iš esmės, tikėjimas neturėtų pakeisti praktinės veiklos ir tokio sveiko proto. So let's say you're driving somewhere and you don't have enough petrol to get there. Įsivaizduokit, jūs kažkur važiuojat, bet jums nepakanka iki tam tikros taško kuro nuvažiuoti. And you're late, so you don't want to stop and get petrol. Ir jūs vėluojat, dėl to nenorit sustoti ir įsigyti degalų. And Bhakta Burfi says, well, just have faith. Ir Bhaktas Barfis sako, kad tiesiog turėk tikėjimą. So when Prabhupada was talking about Prahlad Maharaj, he said Krishna consciousness is not a challenge to the laws of nature. Ir kartą šito Prabhupada sakė, kad Krišnos sąmonė tai nėra iššūkis gamtos dėsniams. Because you could, Bhakta Burfi could do another test of faith. He could jump off the 10th
floor of a building and say, well, if I just have faith in Krishna, I'll just land and I'll be fine. Na, tas, pavyzdžiui, Bhakta Barfis galėtų sakyti, kad aš šoksiu nuo 10 aukščio pastato stogo ir liksiu sveikas. Pažiūrėsim, kas iš to gaus. So Bhakta Barfi is the personification of a lack of common sense. Taigi Bhakta Barfis įkūnija bendro sveiko proto, tai yra sveikos nuovokos trūkumą. Yeah, so don't throw out your common sense. But sometimes there's nothing you can do. It's only faith. You can't do anything, right? Todėl neatsisakykit sveiko proto, bet kartais nutinka tokių situacijų, kai tik tikėjimas jūs gali išgelbėti. Sometimes your hands are tied. You can do absolutely nothing other than pray, right? Or sometimes you're doing everything you can do, and there's nothing left to do but pray. You can't do anymore. Gali būti taip, kad vienu būdu jūsų rankos yra surištos, kad jums nebelieka nieko kito, kaip tik melstis, arba iš kitos pusės, jeigu jūs darote viską, ką sugebate, bet nieko neišeina, jums belieka tik melstis. I think it was St. Augustine who said, act like everything depends on you and pray like everything depends on God. And that's basically the way Prabhupada trained us. Man atrodo, kad šventas Augustinas yra pasakęs, elkis taip, kad tarsi viskas priklausytų nuo tavęs, bet melskis taip, lyg viskas priklausytų nuo Dievo. Ir būtent to mus mokė Šrila Prabhupada. Ananda, when we were young devotees, when we learned how to cook, we were just put in the kitchen. And they said, just pay obeisances and pray. And that was our cooking class. Kuomet mes su Bhaktais judėjimo pradžioje buvome virtuvėje šventyklos ir nemokėjome gaminti, mūsų apmokymai buvo tiesiog tokie, kad lenkitės ir melskitės. Tai buvo tokie. So a lot of times it's just pray while you're doing it. Do your best and pray while you're doing it, that you can do better. Labai dažnai būna taip, kad mes turime melstis jau kažką bedarydami, kad padarytume tai geriau, kiek įmanoma geriau. It's an interesting question, because obviously sometimes you need practical knowledge and skills to do something well. Žinot, tai yra labai įdomus klausimas ir tikrai būna taip, kad jums reikia ypatingų gebėjimų ir žinių, kad kažką gerai atliktume. But like, for example, with the artists, bet yra pavyzdys su menininkais. Prabhupada didn't want them to study art. He just wanted them to paint. And he said, Krishna will make it better, make you an artist. Tai yra pavyzdys su tapytojais. Šrila Prabhupada nenorėjo, kad tie tapytojai eitų mokytis tapyti. Jis tiesiog prašė jų tapyti ir sakė, kad Krishna jiems padės nutapyti taip, kaip turi būti. Jis yra pats aukščiausias. Sometimes they were doing art like copying Renaissance artists. And Prabhupada was really upset. He goes, no, these spiritual figures don't look like those people. You're making them look like people they're not. So he said, forget all that, just paint. Krishna will guide you. Mes bandydome imituoti, pavyzdžiui, padaryti kopijas Renesanso tų tapytojų kūrinių, bet Šrila Prabhupada nusivildavo tai pamatęs. Jis sakė, kad dvasinės asmenybės neatrodo taip. Jūs tiesiog pieškit ir Krishna jūs tapykit ir Krishna jūs nuves ten, kur reikia. So, it's situational. Taigi tai yra, priklauso. Sometimes it requires some very practical skills, and sometimes there's nothing you can do but pray. And usually it's both. Kartais reikia praktinių įgūdžių, kartais reikia melstis, o dažniausiai prastai reikia abiejų. Ananda, I was a devotee 8 months, and I just turned 20, and they made me temple president. How do you do that? Ananda, įsivaizduoju, kad aš buvau atsidavęs 8 mėnesius, man vos suėjo 20 ir mane paskyrė šventyklos prezidentu. Kaip jūs turėtumėt su to susitvarkyti? You say, this is how you do it. This is the training for 8 months, 20 years old. This is the training. Govinda, help me. That's basically it. That's the training. Tokie ir mokymai, 8 mėnesiai judėjime, 20 metų. Govinda, padėk man, prašau. Tai tokia pagalba. And Prabhupada told me that in a letter. He said, just pray to Krishna to guide you. Otherwise, if Krishna doesn't help you, everyone's going to leave the temple.
Ir būtent tai These Šrila exact Prabhupadas words. sakė laiške, kad melskis Krišnai, kad viskas pavyktų, o kitu būdu tiesiog visi išeis iš šventyklos. Tai yra tikslus jo žodžiai. I don't think we should be impractical, but I want to say that Prabhupada put a lot of emphasis on Krishna guiding you from within, giving you intelligence and ability if you just execute and work to become better and better at what you're doing. Aš nesakau, kad mums reikia tapti nepraktiškais, bet Šrila Prabhupada labai dažnai tai pabrėždavo. Reikia prašyti to vedimo, melstis Krišnai, kad jis galiausiai nukreiptų mus ten, kur reikia. Prabhupada had so much faith in that process of Krishna guiding and giving intelligence from within. Prabhupada turėjo tokį stiprų tikėjimą, kuris vedė jį tiek iš vidaus, tiek iš išorės. So Krishna says he will help you. Krishna says he will guide you. So test him. Step out of the line. Go into the battle. Test him. See if he helps you. See if he guides you. Tad jeigu Krišna sako, kad aš tave apsaugosiu, jums tai reikia tai išbandyti tą Krišnos pažadą, žengti žingsnį į priekį ir pažiūrėti, ar jis jums padės. You ready? Ar pasiruošę? He will, I promise you. Jis tikrai padės, aš jums pažadu. Try to give up something that's detrimental to your bhakti. Pray to Krishna. See if he'll help you. Pabandykite atsisakyti to, kas žalinga jūsų bhakti. Paprašykite Krišnos pagalbos. As long as you allow him, he'll help you. And if you get in the way and you lack faith, that's a different thing. But as long as you have faith and you allow him, he will. Tol, kol jūs leisite Krišnai, jis jums padės, bet jeigu jūs kliudysite, jis nustos tai daryti. So, I have to go now. Maharaj, can I say something important? I'm sorry. Can I say something important? Yes, it's regarding I didn't say anything prayer. important yet. I'm sorry, it's regarding the prayer about the Hiranyakashipu and Hiranyaksha. I found the explanation why it's Hiranyaksha and not Hiranyakashipu. Because I don't know why, unless somebody was typing it at midnight. I don't know. No, Maharaj, there is a book and it explains everything. Why? I have absolutely no idea. I am as confused as all of you. Because Hiranyakashipu didn't, I don't think, tear out anybody's abdomen and chest. Unless that was also a name of Hiranyakashipu. He also went by that name. That could have been like his nickname or something. That's what it seems like, you know. He also had the same name. Hiranyaksha means golden eyes. Yeah, that's what it says. That Sounds like a mafia guy. Hey, Goldie Eyes, what's up? Yeah, doesn't it? Yeah. Čia gavom tokį paaiškinimą dėl to nesutapimo tarsi dėl Hiranyaksha ir Hiranyakashipu. Tai Hiranyakashipu tiesiog galėjo turėti, turi tokį patį vardą kaip Hiranyaksha, nes Hiranyaksha reiškia auksinės akis. Ir Hiranyakashipu tokias turėjo. Gold eyes, gold bed. Auksinės akis, auksinė lova. The only thing this is speculation, but the only thing I can guess is that he may have been called that also. Na, tai yra mano galbūt išsigalvojimas, bet jį galėjo taip irgi vadinti Hiranyaksha tokiu pačiu vardu. Okay, I'm going to leave. It was nice seeing you all. Man buvo malonu jūs visus matyti, turiu išeiti. Have a wonderful Lord Nrsimhadev appearance day in a few days. Linkiu jums nuostabios Viešpaties Narasimhadevos apsireiškimo dienos. And we'll see you soon. Ir greit Somewhere pasimatysim. online, floating around online. His Grace Mahatma Prabhu ki jai. Srila Prabhupada ki jai, Gaura Premanandi, Hari Hari Bol, Bhagavan ki jai. Hari Bol.